tai labas rytas, miegojau štai čionai, taip buvo viskas atrodo, ryto metu, tuoj 6 ryto, atsikėliau dėl to, kad blogai pasistačiau palapinę iš ties. O čia yra toksai nuolydis, reikėjo man palapkę ne va šitaip statyti, o va bent jau šitaip. Arba kažkur paeit, galbūt, nežinau, kažkur, kur šiek tiek yra daugiau tokios lygumos, bet labai sunkiai, kadangi biškelį tu krenti iš tą pusę, palapinė pati irgi matos. Tai čia buvo mano klaida tiek vakar, tiek šiandien. Tai kažkaip reikia daugiau tokių klaidų nebedaryti, nes kenčia miego kokybė. Tai va kažkaip neatrodė vakar vakare. Tik atsiguliu, o jau žiūriu, kažkaip, bet vis tiek per naktį pasijautė, tai va, tai. Tokios klaidelės ir kenčia miego kokybė, tai kartais va būna kalnuose, va tos kalnuotos vietos, matot, va čia visur praktiškai. Žodžiu, kitą kartą reiks palapinę nu taip statyti, o va taip. Manau. O, tai ką. Einu dėtis visko. Nes aš va vakar taip važiavau už su keliu. Pamačiau suoliuką, galvoju, o dar sriubas pasidariau. Pasėdėjau, pailsėjau. Tai va tenai. Aišku, buvo vietos, bet čia tokia ta žolė. Aišku, aukštoka, bet nėra labai tanki. Ir va gali praeiti. Pro ten, pro čia. Aišku, čia visur toks yra nuokalnė. Jinai čia visur praktiškai, kur kalnai. Tai va, tai kaip kažkoks parkelis, nežinau. Bet čia žmonėm tai nėra, dėl to, kad žolė aukšta, ta kelių nėra. O tenai va jau iškart kažkoks futbolo stadionas, kur šunis dar galima vedžiot, kažkoks irgi parkelis va tenai. Ten man atrodo gyvenvietės irgi už tų medžių ir tenai gyvenvietės irgi už tų medžių. Tokia visai nebloga vietelė. Nu ir va čionai tarp medžių, už medžių, nuo gatvės pasistačiau, tai maždaug. Tik va, atrodo, kad pavyzdžiui nėra tokio nuolydžio, bet jisai yra tikrai jautės labai. Tai nežinau, va kitą kartą reikės kažkaip pasukti galvelę. Arba bandyt palapkę tikrai va taip statyti ir pasižiūrėt, nes tu slysti tiesiog biškelį ir tas sukelia biškelį diskomfortą. Saulytė lenda, manau, bus šiandien šilta, kaip ir viską susitvarkiau, kylam. Nuo pačio ryto jau įkalnę. Va, kaip žmonės pasistatė palapinę. Nes čia dvirtakis eina. Ten apačioj mašinas važiuoja, bet tu ten irgi gali važiuoti. Ten nėra autostrada, bet čia gražiau. Ir ramiau. Ir čia jau ten jau visur dolomitai. Labas rytas, kelkitės. 7 ryto jau. Pasitalus, tai va šitie tai yra tokie kiemai statumo tokio. Eik savo. A čia va, dabar toksai miestelis bus. Ir vėl bažnyčios bokštas, kaip gražiai mato slėnį, taip. Thank you.
Dabar va važiuoju iki Bruniko miestelio. Čia toks dviračių takas yra palei upę. Čia va rodo viską. Rodo net lankytinus objektus, informaciją. Tai neblogai, bet man iki to miestelio dar apie valandėlę. Dabar yra 8 ryto, nu tai kaip tik dar kokios kavytės sumontuosiu ir jau kilsiu į kalnus. Šiandien sekmadienis, tai jo, sudėtingiau šiandien visko. Patikrinau traukinių stotis, nei rozečių, nieko ten, tokios senos, senos. Šiaip dvirtakiai, va. O, ne, ar tokie labai įspūdingi būna, tiesiog karts nuo karto tokia duobė, tai reikia žiūrėti iš tikrųjų į žalią kelią. Kaip kur, vietomis gerai, vietomis prasčiau. Tai va, bet šiaip yra ir nutiesta, tai tas yra smagu. Tai va. Liko 5 km. Rodo čia, mano maršrutas kažkur ten rodo ir žodžiu. Skirtingi čia visi rodo prietaisai. Viršūnės kalnų matas, po to kilsim dar šiandien. Link ežeriuko šiandien kilsim. Populiaraus. Prie pat kalnų ežeriukas toks. Tai va, o čia dabar variau aukštyn žemyn. Aukštyn žemyn, aukštyn žemyn. Visus 30 km. Ai, traukinukai vaivorykštiniai. Nu, užsipirkau šio beito dar. Laukiu, kol vagelis įsikels. 7% dar truputėlį ir viskas, tai sudėtinga. Turiu tą savo internetą, sėdėjau kavinį, kol montavau, ten iš vis nieko gero. Per mano internetą netraukia, tai tiesiog atvažiavau miesto centrą. Ir čia kažkiek traukia, bet jau šiandien ilgai užtrunka, dabar jau 3, tai bus 4 iki mano tikslo. Šiandien dar 3 valandos, kadangi įkalnė ir tikslas pasiekti ežerą, jeigu neklystu vadinas Lago de Brajo, turėtų būti labai gražu, tai kažkur ten manau nakvosiu, pasižiūrėsim, kada atvyksiu į vietą, turėtų visai būti įspūdinga. Man karšta. Karšta. Nu va, užkalbino tas stalas. Jau sako, keičiamės baikais. O duok su savo pravažiuot. Imk mano, kur važiuoji. Sakau, visada tiesiai. Sakau, ne, ne, nepasitikiu aš kažkaip. Kol kas man dar reikia apsiprašę šalį. Kažkai nežinau. Tai va, tokių visokių situacijų pilna. Ir jau matėsi kalniukai, kur mes važiuojam. Tuoj parodysiu. Va, ten, kur tie kalnai, jau bus ir mano ežeras. Va, tokiu to keliu, kartais įtraukiant miestelius. Ir varai link kalnų. O jau matosi. Dabar čia miestukas valda orą. Ir va tokie vaizdai. Pirmieji Dolomitų kalnai važiuoja nuo Bruniko iki valda oras. Va ten policija stovi, gaudo žmonės. Va dabar motus sustabdė. Man parodė liuksę. O ten žiūrėkit, kokie vaizdeliai. Alpiukai. Pavėsiu trumpam. Nu, dar šiek tiek liko. 5. Fui, gražus vaizdai prasidėjo. Iš to
iš tą slėną leidžias, kyla, leidžias, kyla dėl šitų vaizdų ir dabar vėl leisės ir jau netoli karšta odio traktorius parvaro. Ok, vėjelio biškelė. Va, koks ežeriukas dar? Jau jėgo šiandien senka. Žinot, ką? Nesupratus prie karščio mintai labai jau. Man patinka šiaip šaltis labiau, net gal. Palaukit, tuoj parodysiu. Aš jau iš toli pamačiau. Vau, galvoju. Va. Palaukit, dar išlys visi vaizdai. Ole, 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 ole. Tuoj priartėsim. Nu va, jau kaip gražiai matos. Tenai turėtų būti žiūriukas su šito moteriškio ar šio vyru. Ir tuoj, kur aplenks, jau 100 kartų apsilenkėm šiandien. Su tą moteriškio pakalbėjom. Sunkiai angliškai, bet kažkaip. Bandžiau paklausti, ar saugu Italijoje keliauti vienai. Nesuprato, ko aš klausiu. Bet jo, kažką pašneikėjom. Iš kur aš, kiek man metų, kur čia keliauju. Įprastiniai klausimai visada keli. Apa. Ei, draugas. Neįdomu jam, kad aš čia. Svarbu valgyti. Dėl to važiuojam prie ežeriuko, kuris jau netoli. Eisim už kastą. Labai čia daug dviratininkų. Jis į mandakus va. Tuo jau bus ežeras, tuo jau. Reikia atsiprausti. Karšta. Vėl kažkokio du tipažai prisikabino. Nu, pasikalbant. Draugiškai, bet. Dievai ten žino juos. Tu va čia. Beveik. Ir čia galima visur eiti ir švysti tuos dalykus, kalnus. Tai va, tai čia pavyzdžiui, haikinti nerealiai. Pasižiūrėsim, kaip seksis kitom dienom. Aš pagal idėją turėtumėm kilt ir gal pamatyti viską. Ir vėl. Žinokit, kas kart sustojo kaimelį, kažkart įsijungo kamerą ir kas kart bam. Tai va, tai šiaip šitas ežeras yra didžiausias Dolomitinių Alpių ežeras. Jų yra daugiau, bet jis yra didžiausias. Tai va, tai važiuojam, gal išsimaudysim ten. Oh, jėgos dingo. Į kalną, prieš vėją ir per karštį. Ant 7. Senka jėgos. Bet liko labai mažai. Šiandien smarkiai. Įkalnių daug, labai daug įkalnių. Labai. Pasitalus pilna va tokių, ypač prie tiltukų. Ir prie tiltukų baisiai daug duobių. Žiauri nelygas kelias. Pastojai mano daiktai. Babam, babam, babam. Trankose susikrato žiauriai viskas. Va tas tai nepatinga man. Įpratau po to kažkėlis kaip Austrija ir Šveicarija važinėt. Danijoje dar. Žodžio. Dar paskutinis tikriausiai kalniukas. Čia va tokiais visokiais kalniukais veda. Paskutinė atkarpa. Ant 5. Kokiu. Dar nelengva. Belekas. Vėl nelengva diena. Kimbam į darbą. Žvirkeliuku. Miškas. Nežinau. Man atrodo, mes šitą kalną metėm iš toli ir dar į kalniuką ant galvą. Nu, kaip visada, čia visą į kalną buvo realiai. Nu, žodžiu, atvažiavau. Mane galima bus dronus studijyti.
mano planas neišdegęs. Nu, buvo nelengva iki čia atsigauti. Parkingų pilno, bet čia aš taip suprantu su dviračiu irgi bus negalima eiti. Tai stebi paškom, kiek matau su žemės. Mes galim bandyti eiti, kol mūsų nieks nieko nesustabdys. Nes visi daiktai pas mane dviratį. Tai va, mocų irgi yra. Tai žodžiu, daug turistų, bet aiškiai vakarą. Šitas dviratis pradingai pasidaręs, prisirišęs prie metalino ar stulpo. O čia va dviračių parkingas prie medinio. Nu žodžiu. Aš čia pririšiu prie šitos trobos kažkaip. O žinot, koks prikolas, neprisimenu šitos pinelės jau koduko. Ai, bet to, 253. Va, jau pabaiga šiandien viskas, jau kažkur varysiu, aš kodinu pinės vietas. Ir... Tai žodžiu, neprisimenu koduko, imitacija. Kažkaip kažką, va taip va, varom. Nu va. Atsibildinau. Pagaliau, tai didžiausias Dolomitų ežeras, bet žinokit, jisai man mažokas. Tai va, aišku, labai gražu, išties, bet kažkaip jau yra šalo čia, kol susiruošiau nuo to dviračio. Bet va, su valteliam plaukė žmona. Nu taip įdomi, nustebino išties. Man labai patinka tie žerai, kur gali su dviračiu ratuką apsukti, tai labai smagiai. Kaip pavyzdžiui, Šveicarijoje buvo Vokietijoje, Austrijoje liktis nevažiavau. Yra tokiose šalyse plus minus. Tai va. Nu, argi aš šiandien yra tikrai. Viskas čia taip ir atrodo. Bet paškom, tai gal tu ir gali praeiti. Jo, gali aplinkui, man atrodo, praeiti. Jo. Liftis. Tai va. Žmonių irgi dar yra. Iš Ispanijos. Iš Madrido. Sakė, kad daug kelių yra. Dviračiam Madride. Tai va. Žiūrėjau Barcelonai. Man gražu čia. Aina. Aštuonios valandas vakarą jau leidžia žemyn. Vat iš čia labai gražiai atrodo tos formos. Dar pavažiuosiu, pafilmuosiu. O, traukia kemperiukas tenai. Tai va, tai dabar leidžiamės, tai smagu, čia buvo visai statoka. Tikrai statu buvo, mano greitis buvo 5. Kemperiukas va važiuoja jau toksai, vos. Jo, dedumai jau eina. Žodžiu, važiuojam. Reik dar šiek tiek nusileisti, ir ko laukia taip pat įspūdingas objektas, ir jį pasiek gali prireikti laiko. Dėl to geriau jau šiandien nusileist, žemiau. Ir čia yra turistinė vieta. Tai tokių vietų aš laikausi atokiai. Tai va. Radau vas patugą, pasižiūrėsim į kalnus dar. Matas čia gražiai visi. Dar kaičiuos sriubytės greitas. Jau tamsta, galvoju, kažkur reikia palapkę. Netoli čia nusimes, nes po to eina miestelis. Ir jau praktiškai savo šiandienos tiklas yra įgyvendintas. Čia aišku per arti šiek tiek, arba vatinai žemiau, aišku čia gali važiuoti mašinos. Va dar už tų namų patikrint kaip kas. Kažkur vat čianai, manau, reik nusimest. Ta palapkė ir turėtų būti viskas gerai. Aišku dar ten šviesos dega. Nes sutikau žmonės iš Miuncheno, sakė, tenai gyvena. Ir atostogavo tiesiog Italijoje 2 savaites. Tai įsimegot, susirasim vietelę, iki ryt.